Ačiū. Labai diena dar kartą visiems. Tai trumpai jo pranešimas bus apie greitus savarankiškus tyrimus. Vienas iš jų živ pagrindinė tematika šiandienos ir dar taip pat keletą kitų parodysime, kaip ištobulėję yra greiti testai ir ką galima taip pat atlikti tiesiog savarankiškai namų sąlygomis. Kadangi Interliuks kompanija tikrai koncentruojamės labai senai ir plačiai ir tų greitų vienkartinių testų yra labai platus spektras šiai dienai. Jeigu anksčiau greitą testą įsivaizduoti visi žinojo kaip kad tiesiog nėštumo testas ir jisai ir šiandieną toksai išlikęs, tai per tą visą laiką tobulėjant medicinos technologijom tų greitų testų atsirado tikrai labai daug ir galima plačiai naudoti įvairiuose srityse. Tai čia, kaip matote, pirmą skaidrę tiesiog išvardinti yra irgi kokias, kam skirti. Tai yra vienas šiandienos mūsų tematikų, tai yra živ ir lytiškai plintančių infekcijų diagnostikai skirti testai. Taip pat yra infekcinių lygų diagnostikai testai, vėžiniam susirgymam, virškinimo trakto susirgymam, endokrininių sutrikimų diagnostikai, alerginiam susirgymam, šeimos planavimui, narkotinių medžiagų, imuniteto diagnostikai. Taip, kad yra gausų įvairiausių greitų vienkartinių testų, kurie paremti panašių principų metodiką ir galima nesudėtingai atlikti šalia paciento, toje pačioje gydymo įstaigoje, o dalį testų netgi yra paruošti taip, kad galima naudoti ir namų sąlygomis. Taigi šiandieną, jeigu kalbant labiau apie živ ir lytiškai plintančių infekcijų greitus testus, norėčiau užakcentuoti tuos testus, kurie yra pritaikyti atlikti savarankiškai, arba dar kitaip sakant, ir galima naudoti ir šalia paciento gydymo įstaigoje. Tai būtų živ testas, sifilio testas, chlamidija, pienligės, trichomonos ir garnerelos. Tai apie šiuos testus truputėlį plačiau norėsiu parodyti ir kaip jie atliekami, ir kokia yra nesudėtinga procedūra ir kitas detalės. Dabar klausimą dar norėčiau tokį iškelti tiesiog, kas tai yra tie greitieji vienkartiniai testai pritaikyti savarankiškai diagnostikai. Nes, kaip minėjau, tie patys testai yra naudojami, gali būti naudojami ir tose pačiose gydymo įstaigose. Tačiau savarankiškai diagnostikai labai svarbu, kad testas būtų paruoštas iš karto naudojimui. Tai yra, būtų individualioje pakuotėje, būtų komplekte su visomis tyrimui atlikti reikalingomis priemonėmis. Ir nereikėtų jokių papildomų mum priemonių. Tai kaip pavyzdys, kad būtų komplekte, jeigu tai būtų kraujo testas atliekamas, tai kad būtų automatinės saugus lancetas pirštų įdurti, kad būtų spiritinė servetėlė dezinfekuoti, kad būtų pleistriukas paskui užkliuoti dūrio vietą. Ar tai jeigu būtų šlapimo mėginys naudojimų su testu, vėlgi, kad komplekte būtų visos papildomos priemonės šlapimo mėginiui paimti, vienkartinė pipetė užlašinti paskui šlapimo mėginį ar tą patį kraują. Dažniausiai greitiem testam yra naudojamas mėginys yra kapiliarinis kraujas arba šlapimas. Taip pat po truputėlį atsiranda ir testų iš seilių, bet dar gana negausiai. Kas dar būdinga greitiesiems testams, kad rezultatai gaunami vidutiniškai nuo 5 iki 15 minučių, todėl jie ir vadinami greitieji, kad nereikia laukti valandos, dviejų ar ilgiau. Ir kas dar būdinga, kad paprastas rezultatų interpretavimas, kaip vėlgi pradžioje paminėjau, panašiai kaip ir visi žinot puikiai tuos pačius nėštumo ar ovuliacijos testus kažkokius, kur yra tiesiog dvi juostelės, teigiamas, neigiamas. Tai visos šios savybės ir yra svarbios tam vadinamam greitam vienkartiniam testui, savarankiškam ištyrimui. Ir šie testai, taip pat, kaip sakyt, galima naudoti vėlgi tiek savarankiškam ištyrimui, tiek gydymo įstaigose šalia pacientų. Mūsų tikslas nėra konkuruoti su laboratorija, su šiais testais. Tai yra, kaip ir gaila, Algis Griškevičius išėjo, tai irgi tik paantrinsiu, kad tai yra visi greitieji testai yra atrankiniai, skirti prevencijai ir prieinamumo gerinimui. Bet kokį, kalbant tiek šiandieną apie živ testus, ar lytiškai plintančių lygų testus, tiek apie kitus testus. Taip kad su šiais testais mes tik priartiname galimybės greičiau diagnozuoti, greičiau imtis prevencinių priemonių. Formatai testų greitų būna įvairūs, irgi truputėlį noriu tiesiog parodyti, gal mažai kas susidurėte ir neįsivaizduojate, kaip jie atrodo, tai tiesiog gali būti testas kasetė, vėlgi tai primena tą patį nėštumo testą, jeigu daug kam tekia matyti, testas juostelė gali būti formatas, kur
arba multitestas, kur yra keli parametrai. Čia tik tai keletas pavyzdžių, yra žymiai jų daugiau ir įvairesnių. Ir esminis dalykas, kad paruošti gal iš karto naudojimu, nereikia jokio specifinio paruošimo. Ir pereinant dabar prie greitojo živ testo. Greitųjų testų, ypač kalbant apie živ, yra rinkoje daug ir įvairių, gamintojų taip pat yra daug. Mes turime tokį, sakyčiau, unikalesnį rinkoje testą, kuo jis yra unikalus, kad vėlgi yra pritaikyta savarankiškam tam naudojimui, išsityrimui ir taip pačiai galima tą patį testą naudoti ir gydymo įstaigoje. Mėginys vėlgi universaliai galima naudoti kapiliarinį kraują iš piršto, veninį kraują, galima taip pat serumą, plazmą naudoti, jeigu tai būtų įstaigoje naudojama ir galbūt patogiau yra tokį mėginį tirti. Kas jam išskirtinis to, kad yra ypač greitas atsakymas, tik per vieną minutę visą rezultatą gauname, yra aukštas testo jautrumas ir specifiškumas. Ir kalbant vėlgi apie greitus testus, išskirtinumas šio testo būtų, kad jisai turi integruotą procedūros kontrolę, tai yra kas kartą testas pasitikrina, ar visa procedūra pažingsniui buvo atlikta teisingai. Jeigu kažkuriam žingsnėje vartotojas sumaišo žingsnius, atlieka neteisingai testą, mes tiesiog negausime testo rezultato. Tai yra, jisai nebus teigiamas ar neigiamas, jis bus tiesiog, gausite, kad tai yra, kaip ir vėlgi Algis Griškevičius minėjo, kad tai yra tiesiog neteisingas, reikėtų testą pakartoti su nauju testo prietaisu. Ir dar vienas šio testo išskirtinumas yra, kad papildoma integruota mėginio kokybės kontrolė, tai yra būtent, kad aptinkant žmogaus imunoglobulino G antikūnus, ir išskirtinumas čia yra šio testo tame, kad pavyzdžiui, paėmus kitą, pigesnį galbūt rinkoje esantį živ testą, mes kaip pavyzdį gamintojo tiesa patiktas pavyzdys buvo, paėmus testą ir užlašinus ne kraujo mėginį, mes galim tiesiog gauti neigiamą atsakymą. Tai testas sureaguos, pati reakcija įvyks, bet tiesiog gausime vieną juostelę, rodančią, kad leiskim, testas yra neigiamas. Su šiuo testu mes tokios galimybės neturime ir yra apsauga. Jeigu mėginys bus blogas ir netinkamas, mes tiesiog negausime nei teigimo, nei neigimo. Mes tiesiog gausime atsakymą, kad reikia pakartoti testą su nauju testo prietaisu ir nauju kraujo mėginiu. Tai vėlgi yra papildomų apsaugų, kas ir garantuoja to testo didesnį patikimumą, kad juo galima daugiau būtų pasikliauti. Bet vėlgi grįžtant prie to, be abejo, tai yra priskiriama prie atrankinių testų, kurie skirti pirminį diagnostiką. Ir vėlgi, kaip minėjau, labai svarbu, kad būtų rinkinyje visos papildomos priemonės, tai va, šiuo atveju irgi yra, kad viskas sudėta, tai tiek ir saugus lancetas, tiek ir vienkartinė pipetė nedideliam mėginiui paimti ir paskui užlašinti į mėgintuvėlį. Ir yra trys buferiai, kurie tiesiog vienas paskui kitą, čia tiesiog kita skaidrė, kuri parodo, kaip yra nesudėtinga atlikti šį testą. Savarankiškai, tai yra tiesiog įdurti į pirštą, kitas žingsnis paimti su vienkartinė pipete 50 mikrolitrų kraujo, tai yra visiškai nedaug, lašas, du lašai kraujo, ir mėginį patalpinus į buteliuką su numeris 1 paženklinti yra tiesiog rinkinyje, sumaišius, paskui supilama vienas paskui kitą tiesiog į testo prietaisą, pirmo buteliuko turinys, antro ir trečio, ir visą tai trunka minutę laiko, ir po minutės laiko mes gauname rezultatą. Tai rezultatas irgi gaunamas tiesiog kokybinis, neigiamas, tai yra vienas taškelis atsiranda, teigiamas yra du taškeliai, viršuje ir apačioje, o negaliojantis, kaip minėjau, tai jeigu bus sumaišyta procedūroje seka, bus blogas kraujo mėginys, ar dar kažkokie, tai mes tiesiog iš vis negausime testo rezultatą. Tai tiek būtų apie živ testą ir truputėlį norėčiau apie kitus irgi, kokios yra galimybės dėl kitų testų, tai pavyzdžiui, vėlgi yra ir sifilio greitas testas, kur galima taip pačiai vėlgi savarankiškai išsityrti ir šiam testu taip pat nereikia jokių papildomų priemonių ar instrumentų. Vėlgi tyrimas trunka tik 10 minučių, naudojamas kraujo mėginys.
Ir pati procedūra irgi atrodo labai nesudėtinga, taip pat reikia tiesiog įsidurti į piršto galiuką, vienas kraujo lašelis reikalingas, sulašinama į testo prietaisą, palaukti 10 minučių ir vėlgi gaunami rezultatai, taip pat čia kaip ir su živ teigiamas, neigiamas arba negaliojantis, jeigu yra kažkas atlikta neteisingai procedūroje. Dar viena linija testų įdomesnių to, kad yra naudojamas ne kraujo mėginys, o šlapimo mėginys, kas vėlgi padidina patogumą. Kaip pavyzdys, yra pienligės, šties kandidozės diagnostikai skirtas testas, nustatant antigeną šlapime. Tai vėlgi gaunamas pakankamai greitai per 15 minučių, bet vėl nereikalingas imti tepinėlio iš makšties, o tiesiog naudojamas tyrimų šlapimas, kas vėlgi supaprastina visą procedūrą. Tai ir žymiai patogiau. Ir vėlgi pritaikyta tam pačiam naudojimui savarankiškai galima tiek namuose, tiek kažkur gydymo įstaigoje, kaip minėjau, šalia paciento tokį testą naudoti. Viskas paruošta iš karto naudojimui. Pati procedūra taip pat yra labai paprasta, tiesiog reikalingas rytinis šlapimo mėginys. Šiem testam rekomenduoja būtent rytinį šlapimo mėginį naudoti. Ir tiesiog vėlgi yra įdėtas rinkinyje pats testo prietaisas, buteliukas su buferiu, į kurį talpinama keli lašai šlapimo, ir paskui visas išmaišytas turinys sulašinamas į testo prietaisą. Ir užtrunka vėlgi 15 minučių, ir po 15 minučių mes galime interpretuoti rezultatus, vėlgi kokybinė prasme, tai yra teigiama, neigiama ar negaliojantis. Sekantis tokiu pačiu absoliučiai principu ir tas pat būtų visa procedūra, tai yra trichomono vaginalis, trichomonozės diagnostikai skirtas testas. Procedūra vėl analogiška ir tik tai tiesiog atskiras testas. Dar vienas testas yra Garnerella vaginalis, irgi visiškai tas pats ir laiko prasme, ir pati procedūra atliekama. Ir dar norėčiau tik pabaigai, dar yra to paties vėlgi gamintojo dar patogiau padaryta, kad pavyzdžiui, jeigu nežinai, kokį konkrečiai testą rinktis ir kalbant apie šitus, tai tiesiog galima du testai viename arba trys testai viename, tai yra kombinuotas. Tai tiesiog vienu metu aš galiu nustatyti du parametrus arba tris parametrus. Tai yra galima rinktis tiek pavienius, tiek kombinuotus, ką ir pradžioje minėjau, kad yra testai tiesiog vienam, tai yra kasetė arba juostelė, o yra ir kombinuoti testai keliem parametram. Tai šiuo atveju irgi patogu tuo, kad galima tiesiog nežinant išsitirti dėl kelių parametrų. Ir vienas iš paskutinių skaidrių, tai yra apie chlamydiją trachomatit greitą testą, yra ir toksai. Tai tik tai šiam testui jau reikalingas imti tepinėlis iš makšties. Vėlgi laikas, aišku, visas tyrimo procedūra užtrunka 15 minučių ir visos yra priemonės tiek mėginio paėmimui ir atlikimui. Procedūra yra pakankamai irgi greita, tačiau vėlgi mažiau patogu galbūt negu naudojant kraujo mėginį arba šlapimo mėginį. Bet vėlgi galima tą atlikti namų sąlygomis nesudėtingai, ir čia truputėlį kitaip yra su šito testu, yra tiesiog ne teigiamas, neigiamas justelis, o tiesiog vertinama, kaip tamponėlio galiukas keičia spalvą, ir priklausoma nuo to yra interpretuojama, ar tai yra teigiamas atsakymas, ar tai yra neigiamas. Tai kaip ir trumpai būtų tiek. Ačiū uždėmesi.